vakarą paskutinės lemiamos ir labiausiai turbūt nuo pat rudens laukiamos rungtynės. Didysis finalas dėl čempionų titulo kovos du seni, vienas kitą puikiai pažįstantys varžovai – Vilniaus Lietuvos rytas ir Kauno Žalgiris. 20 plus minus 1-2. Na, net ir tada, kai dėl situacijos aikštėje Jaurimas Kurtinaitis turėjo gražinti į aikštę Eitsą, Žalgiriui atrodo nenusiteikę sustoti Žalgirio komandos krašto puolėjas, o štai čia Čekas Eitsonas. Triuškinantis dėjimas per varžovų rankas ir galvas. Komandos tai Vilniaus Lietuvos rytas ir Kauno Žalgiris. Na ir iš per didžiąją pertrauką, jeigu liksite su Lietuvos televizija, su varžovu Marijonas Petravičius ir praleido tą akimirką, kuomet jo ginamam krepšininkui buvo pasiūstas kamuolys, tačiau ne per žingsnį neatsilieka. Ar viena pozicinė ataka pradeda Vilniaus ekipa. Čekas Eitsonas, sukus taiklaus metimas per Artūro Milaknio rankas. Su kamuoliu vėl 8 taškais atsiliekantis Vilniaus Lietuvos rytas. Čekas Eitsonas, 2 taškai su pražanga. Ir dar kartą pražanga fiksuojama. Minutė 20 sekundžių. Eitsonas meta iš toli, pataiko Čekas Eitsonas. Įspūdingas jo šou pirmajame kelinyje, 17 iš 21 taško. Ir jo prasiveržimas, 2 taškai. Eitsonas pašokdino vieną varžovą, žingsnis arčiau krepšio ir pražanga Tadui Klimavičiui. Ir kokį metimą? 15 minučių iš tiesų yra gražios ir vertos finalo, bei tokių dviejų aukščiausio lygio komandų priešpriešos. Čekas Eitsonas, 26 taškai. Būdami Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai, Eitsonas ir atrodo, kad net nesiruošia sustoti. Čekas Eitsonas, liku žaisti 4 minutės trečiajame šių rungtynių kelinyje. Čekas Eitsonas vėl su kamuoliu, iš 7 metrų pataiko Čekas Eitsonas. Tai yra kažkas super. 34 taškai Eitsono sąskaitoje. Šiandien jis yra įmetęs dabar daugiau negu pusę visų komandos taškų. Traukia jau pergalės giesmės Vilniaus komandos sirgaliai. Dabar nuo pergalės ketvirtajame šio sezono finale skiria 3 minutės ir 40 sekundžių. Ir Čekas Eitsonas komentarai nebereikalingi. 41 taškas. Sodina Rimas Kurtinaitis ant atsarginių žaidėjų solelio. Na, sakykim taip, sodina tik tai tam, kad galėtų šiek tiek atgauti jėgų Čekas Eitsonas, kad galėtų užlipti ant garbės piedestalo ir kad galėtų atsiimti naudingiausiam žaidėjui skirtą prizą. Baigėsi atakai skirtas laikas ir triumfuojantis patenkinti Vilniaus Lietuvos ryto komandos fanai. Šiandien jiems komanda padovanojo įspūdingą pergalę.